Прийняв бути швидше, треба спробувати більше, ніж кілька. Прийняв ще для вас, поїду, які... Я пока бенкет покапил. Зигмей, фирма сделал то с мано ванзи. Да? Хореографію з колективового учителя до Сверки. Ветераны ветеранам созидода пагарба. Tai jūs jau pasistiprinę iš ten grįžtate? Ne. Apžiūrite situaciją? Yra pastiprinimas. A, tai čia taip ir bus šį kartą. Tokios gražios kariūnės, kai Smetonos laikais. Ekranas yra šviečiantis, nufilmuot galima jį? Ne. Negalima. Pažiūrėt galima. Gerai. Kariškiams. L410. O dabar virškinimo ir kutinimo tako
Lietuvos kariuomenės karinio pajėgų kapitono Ramono Zavevičiaus sugulos pilotuojamas transporto lėktuvas kalba 510. Vaidyti mirties kilpas ir kitokias akrobatikos figūras. O dabar mūsų karinio oro pajėgų pasididžiavimas lėktuvas Spartan C-27.